Pagrindiniai principai būtų tokie, kad labai stebėti šį laidą, kad nesitabalotų prie arti kėbulo. Aš šį kėbulą ruošiu poliravimui, tai dabar galiu skriausti jį kaip su botagu, bet iš tiesų, kai savo automobilį plaunat, vieną rankoj arba laikykit ir su viena valdykit, arba užsimeskit kažkaip tą kabelį, kad galėtumėt jį kontroliuoti. Aš tai taip darau, dažniausiai su dviejom rankom. Kartais galite pabandyti ir prasiplauti dizelį čia, net ne kartais, o tikrai galima, čia yra išbėgimo takelis, išbėgs, kas čia buvo, perteklius vandens ir tikrai nepakenksite kuro bakui. Jeigu yra sandariai uždaryta, jūs tikrai nepakenksite, rekomenduoju plauti šią vietą taip pat. Toliau, kaip matėte, galima prasiplauti slenksčius. Bet reikia labai jausti tą srovę, kaip su teptuku, tik tai kampą užleisti ir neprivaryti į saloną vandens. Reikia jausti tą. Toliau, ant kabrioleto, konkrečiai ant stogo, nepilčiau šampūno, nepilčiau iš vis jokio aktyvių putų pirminių, nes juos iš tikrųjų šiek tiek yra per agresyvų medžiagai. Iš tiesų, čia nėra jokia reklama švaros broliams ar panašiai, aš pats šią plovyklą naudoju, kai noriu savo automobilį nusiplauti, bet dažniausiai važiuoju trečiadieniais, nes trečiadieniais 50% nuolaida, už 2-3 euriukus lengvai nusiplausit visą kėbulą ir pasivaškosit, pasiblizginsit, bet jeigu čia pafilmuotumėt, iš tiesų, kaip aš darau, jeigu norite biudžetinį variantą, tarkim mane, praskipinam šitą dalį, aktyvisius purvo tirpiklis aktyvus, einame iš karto prie bekontakčio, ir užbaigiam blizginimu. Blizginimas yra distiliuotas vanduo. Distiliuotas vanduo išdžiūnant nepalieka vandens džiūvimo pėdsakų, kalkių. O skalavimas tai yra paprastas vanduo, o blizginimas distiliuotas vanduo. Laikas eina taip pat panašių greičių, bet turite geresnį rezultatą. Blizginimo rezultatą. Nebus kalkių. Praleidžiam vandenį, vaškus. Tik be kontaktas ir blizginimas. Už eurą 50, už 2 eurus galite nusiplauti tikrai puikiai automobilį. Toliau, jeigu norite vipinį, eikite visą šį paketą. Aktyvus purvo tirpiklis, ką aš darau, aš turiu visą laik 5 centų. Įsimetu 5 centų, už 5 centų viską nusipurškiu ir šiek tiek palaukiu lengvai, bet neleidžiu uždžiūti chemijai. Tada pasispaudžiu be kontaktį, praeinu su be kontakčiu, kas yra svarbu, iš apačios į viršų. Todėl, kad kai jūs skalaujate iš apačios į viršų, jeigu pilčiau iš viršaus į apačią, viskas bėgtų ir būtų sunku pamatyti, kur aš jau kaip su teptuku purškiau, kur yra ta riba. O kai iš apačios dirbate, jūs matote, kad čia, tarkim, kaip jaunate žolę irgi, užleidžiate vieną ratuką ant nupjautos vejos. Čia yra panašiai, be kontaktis plovimas, ką reiškia, kad jūs visą kėbulą turite purkšti tolygiai vienodai, kad tą purvą nupurkštų ir aš labai rekomenduoju purkšti su šiuo aparatu ne tiesiai, o šiek tiek visada kampu, kad purvas nušoliotų. Kitas dalykas, jūs turite dirbti kaip robotas, realiai pasimti detalę, ketvirtį, dureles arba sparną, pasimti zoną ir dirbti kartu su kojomis ir rankomis, bet realiai to lygiai vienodu greičiu stumdyti. Kaip robotas tokį jungia plovimo, nes aš dažnai matau, dažnai daromas būna klaidas, kai matau, kai žmogus plauna. Taip, maskatuoti nereikia, jūs tiesiog drekinate automobilį, jūs turite nuplauti tolygiai po detalę, kiekvieną, be kontakčio plovimo būdu, kaip robotukas. Dar ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad būtina būtų pradėti nuo ratų, užsipurkšti chemijos, ratams visą automobilį užsimerkti, tada grįžti prie ratų ir taškyti ratus. Kodėl? Nes nuo ratų daugiausiai yra žvyro, purvo, jūs vėl aptaškote kėbulo, dažnai jis apsitaško ir tada nuo kėbulo nuskalaujate pabaigoje ir šiek tiek per ratus. Ir labai svarbu irgi gerai įkišti šį kotą, bet parodysiu, kaip nedarykite. Tarkim, kai kišame kotą čia ir plauname, galima tikrai nesunkiai sužeisti kėbulą su šiuo metaliniu strypu. Būna, kad be maskatuojant, jeigu įkalat čia, šiek tiek įskelėte dažus. Jeigu įskelėte, ten jau prasidės oksidacija su drėgme ir oru. Gali pradėti rūdyti sparnai. Ir tai bus visiškai nekaltas jūsų plovimo būdas, kurį pažeidėt ką tik kėbulo. Taigi reikia labai stebėti įrenginį, tolygiai purkšti, o ne maskatuoti. Turite
kad jūs skubėsite plauti, greičiau nenuplausit, bele kaip maskatuodai, jūs turite susitelkti į detalę, geriau lėčiau, užtikrintai, vieną kartą ir bus rezultatas geresnis, negu greitai pravarysiu ir greitai sudrekinsiu. Privalu gerai nusausinti automobilį su specialia šluoste, bet apie specialia šluostės kitą kartą, dabar tiesiog plovimas. Taigi, užtvirtinu, plauname iš apačios į viršų, tolygiai, kaip robotas, kiekvieną detalę, neskubėdami šiek tiek kampu, 20-30 cm, skalaujame iš viršaus į apačią, jeigu plauname iš apačios į viršų, o skalaujame iš viršaus į apačią, atsargiai plauname ties arkomis, netrankome su lazda į kantas, kad nebūtų rūdžių ateityje, pradedame nuo ratų, apeiname kėbulą, skalaujame su blizginimu, su distiliuotu vandeniu. Taigi ačiū, kad žiūrėjot ir iki.